šiandien info studijoje matysite. Padegtas kandidato į merus automobilis. Šiauliuose startuoja lietuvių kalbos dienos. Garsus iš Šiaulių kamerinis choras Polifonija švenčia iškilų jubiliejų. Labas vakaras, kviečiu žiūrėti antradienio naujienas. Naktį padegtas žinomo Šiaulių politiko prabangus automobilis. Policija jau patvirtino, kad tai tyčinis padegimas. Keliamos įvairios išpolio versijos. Naktį iš vasario 18-osios į 19-ąją Šiaulių mieste stoties gatvėje degė vos 3 metų senumo automobilis Jeep Grand Cherokee. Ši mašina priklauso Marijui Veličkai. Gaisras, o gal jo pasekmės pastebėtos apie 8:30 ryto. Įvykio vietą atvyko policija kitos tarnybos. Paprašytas pakomentuoti įvykį, Marijus Velička tik patvirtino, kad degė jam priklausantis automobilis. Kaip kilo gaisras, nežino. Jau išdegusi saloną pastebėjo tik rytą. Ryte 8 valandą ryto atėjęs važiuoti su automobiliu į susitikimą. Pastebėjau, kad automobilis nesirakina taip kaip visada ir atidaręs duris atrakinės mechaniškai pastebėjau, kad jis yra sudegęs. A, jis žodžiu iš šonos pusės įėjęs? Iš šonos pusės žiūrint nieko nesimato. Velička kelia versiją, kad mašinos padegimas tai kerštas jam už kovą su korupcija ir netivardyje galimai su padegimu galbūt susijusius žmonės. Aš manau, kad tai yra susiję su Šiaulių arenos politinėm aktualijom šios dienos. Manau, kad čia yra tarp kurių atveju tai, kad aš pradėjau viešinti dalykus, kaip yra iš miesto biudžeto vagimi pinigai, tai yra asmenys, kurie yra ypatingai suinteresuoti, kad taip nebūtų, tai yra ponas Radavičius ir ponas Visockas, ir aš manau, kad šitie dalykai yra susiję, tai yra jų tokia reakcija, tai kad šiandien dieną apie tai sužinojo žmonės. Mašinos savininkas nei nebejoja, kad automobilis padegtas. Iš ryto lygiai taip pat policija atvažiavo prieš gaisrinės apsaugos atstovas, kuris ir nustatė, rado talpą, kuri buvo įmesta į galinę automobilio dalį su degiu skysčiu. Nustatė, kad yra padegimas. Policija patvirtino, kad mašinos savininko įtarinėjimai, kad mašina padegta, nei iš piršto laužti. Padegimo žymės visiškai akivaizdžios ir jų panašu net nebuvo bandyta slėpti. Atvykę pareigūnai apžiūrėjo įvykio vietą ir salono viduje rado 5 litrų talpos plastikinį butelį su degaus skysčio likučiais. Na, dėl turto sunaikinimo visuotinai pavojingų būdų yra pradėtas ikiteisminis tyrimas. Marijus Velička yra teisininkas. Nuo 2013-ųjų 3 metus dirbo Lietuvos Respublikos krašto apsaugos ministerijos viceministru. Šiuo metu Velička yra kandidatas į Šiaulių miesto savivaldybės mero postą. Šiauliuose, kaip ir visoje Lietuvoje, prasideda lietuvių kalbos dienos. Jos tęsis kone visą mėnesį. Prasidėjusios vasario 16-ąją pasibaigs tik kovo 11-ąją. Per visą šį laikotarpį mūsų mieste įvyks galybė įdomių renginių skirtų lietuvių kalbai, jos mokymuisi ir sklaidai. Ne tik mūsų mieste, bet ir visoje Lietuvoje prasideda jų tradicija tapusios lietuvių kalbos dienos, kurių tikslas – didinti lietuvių kalbos prestižą, stiprinti lietuvių kalbos mokymosi motivaciją, prisidėti prie lietuvių kalbos sklaidos pasaulyje bei telkti bendruomenės Lietuvoje ir užsienyje. Šiuo tikslu šiauliečių laukia aibė įvairiausių renginių, kurie vyks tiek miesto švietimo, tiek ir kultūros įstaigose. Švietimo įstaigose, aišku, daugiausia renginiai skirti jų bendruomenėms, mokiniams, mokytojams, o kultūros įstaigose organizuojami renginiai skiriami visai visuomeniai, tiek šiauliečiams, tiek svečiams. Šiauliuose iš viso planuojama surengti 86 lietuvių kalbos dienoms skirtus renginius. Tai mes visada šiauliečiai esam vieni iš daugiausiai organizuojančių tų renginių Lietuvoje. Lietuvių kalbos dienų renginių sąraše vienas ryškiausių įvykių – kovo 8-ąją vykstantis nacionalinio diktanto konkursas. Taip pat vyks konferencija seminaras gimtoji kalba mokykloje. Povilo Višinskio bibliotekoje bus galima pamatyti 2 spaudinių parodas bei vyks įvairūs koncertai ne tik Šiauliuose, bet ir Šiaulių apskrityje. Nuo visą informaciją apie renginius jau galima rasti ir interneto platybėse. Smulkia informacija apie renginius, kurie vyks nuo vasario 16-osios iki kovo 11-osios, galima rasti savivaldybės interneto svetainėje.
taip pat tų įstaigų, kurios organizuoja šiuos renginius interneto svetainėse. Na, o visi Lietuvoje rengiami Lietuvių kalbos dienų renginiai yra paskelbti Valstybinės Lietuvių kalbos komisijos interneto svetainėje. Taip kad kviečiame visus šiauliečius dalyvauti ir pasidžiaugti savo gimtąją kalbą. Šiais metais didžiausias dėmesys Lietuvių kalbos dienose skiriamas Juozui Tumui Vaižgantui, pasaulio lietuviams bei vietovardžiams. Mūsų mieste vyks konferencija skirta paminėti Lietuvos laisvės kovos sąjūdžio tarybos deklaracijos 70-asias metines. Konferencijos metu bus skatinama domėtis rezistencinė Lietuvos praeitimi, o po jos bus galima nuvykti ir į Minaičiuose esantį bunkerį. Įvairių mūsų miesto švietimo įstaigų vadovai bei mokomųjų dalykų mokytojai kviečiami dalyvauti konferencijoje, skirtoje paminėti Lietuvos laisvės kovos sąjūdžio tarybos deklaracijos 70-asias metines. Lietuvos politinių tremtinių ir politinių kalinių sąjungos Šiaulių skyriaus iniciatyva bus organizuojama konferencija Laisvės kovų istorija – gyvosios istorijos pavyzdys. Iš tiesų, ši konferencija yra skirta paminėti Lietuvos laisvės kovos sąjūdžio tarybos deklaracijos 70-asias metinės. Konferencijos metu pranešimus skaitys Lietuvos Respublikos Seimo nariai, mokymosi įstaigų direktoriai. Tačiau tai tik viena dalis, mat po renginio bus galima nuvykti ir į pačią istorinę vietą, kurioje ir buvo paskelbta deklaracija. Po konferencijos bus galima nuvykti į Minaičius, būtent į vietą, į bunkerį. Tai yra vieta, kur buvo paskelbta istorinė deklaracija ir, aišku, diskutuoti apie būtent šitą istorinę atmintį, apie tai, kad mes jau esam drąsesni apie tai kalbėti. Yra dar žmonių, kurie pamena tos laikus, na ir parodyti tiek istorijos mokytojams, tiek gimnazistams mūsų būtent istoriją. Konferencija vyks rytoj nuo 10 valandos ryto iki pusės 4 popietės savivaldybės tarybos posėdžių salėje. Prisikėlimo aikštėje turėsiantis atsirasti paminklas tautos laisvei kelia vis daugiau aistrų. Net ir tuo klausimu surengta diskusija naudos panašu nedavė. Nesutarta nei dėl turinio, nei dėl formos, apskritai pradėta abejoti, ar Šiauliai turi bendrą suvokimą, kam šis paminklas turėtų būti skirtas. Dar daugiau, niekam nerūpi ir paprastų šiauliečių nuomonė. O miesto dizaineris Vilius Purona šią diskusiją vadina tiesiog artėjančių rinkimų šou. Buvo ir tada diskusija apie 1993 plius minus metus, kaip pavadinsim šitą pergalės aikštę su susiformavusiu stalinizmo laikais paminklu, kuris į mūsų rankas pateko, gavus nepriklausomybę. Ir buvo keletas pasiūlymų pavadinimų. Deputatai tarpusavį draugiškai ir nedraugiškai rinko, kol galų gale balsavimo dauguma nusprendė aikštę pavadinti prisikėlimo aikštę. Kodėl? Todėl, kad Šiauliai per savo istoriją turėjo bruožą, ko neturėdavo kiti miestai, amžinai prisikeldavo iš ko? Iš pelenų. Diskusija apie tautos laisvės paminklą, ar čia siejasi, o gal to visai nebereiktų diskutuoti, gal tai šiek tiek jau populizmu kvepia? Ne kvepia, o smirda. Po rinkimų išrinktas deputatų rinkinys nuspręs, ką per tą laiką galės realizuoti tais pinigais, kuriuos mums davė Europa, už kuriuos mes turėsim gražinti. Tais pinigais, kada pinigų daug, bet ir proto turi būti daug. O jeigu pinigų daug ir proto nėra daug, ką man tada atsakyti jūsų klausimą? Nekvepio smirdę. Mes gimėm Šiauliuose, gavę iš protėvių ir tą pavadinimą Šiauliai. Ir tą žodžių žaismą, saulė, šaulys. Ir ta lietuvybė, kurią gavom širdutėse užgimę. Ir kada dabar matai šitą diskusijas dirbtinas, kada mus tarpusavį pjūdo. Ogi žinom tą išreiškimą skaldyk ir valdyk. Štai kokią atsakomybę mes jaučiam dabar. Būtent šias 2-3 savaitės. Ir nėra man
kitų žodžių, kaip kad pirmos kadencijos deputatui prisimintą šūkį: balsuodamas balsuok už vėliavą. Žymusis choras Polifonija mini 45 metų koncertinės veiklos sukaktį. Polifonija jau tapo ne tik Šiaulių kultūrinė gyvenimo pažyba, bet ir visos Lietuvos pasididžiavimu. Siūlome pasigrožėti praeities ir dabarties akimirkomis. Šiaulių valstybinis kamerinis choras Polifonija mini koncertinės veiklos 45-metį. Choras gali pasigirti ir visą šį laikotarpį kartu einančiais kolegomis. Regimentas chore galima sakyti nuo pirmos dienos, kaip pats sako, nuo antrojo koncerto scenoje. Pakvietė pasiklausyti, man buvo labai įdomu, kai išgirdau tą muziką. Tai buvo tokia labai tam tikras iššūkis, nes tokios nebuvo dar girdėję savo gyvenime, kažkokia visai kitokia pasirodė. Ir man patiko, kas labai svarbu. Polifonija įkūrė Sigitas Vaičiulionis. Jis dabar atsimena, kaip dar nesant Polifonijos pavydėjo užsienio šalims ir Vilniui, kurie jau turėjo tokius chorus. Vilniuje gyvenosi kompozitorių mandrigalas, dalyvavo Lietuvos kamerinis, Liepaičių choras taip pat. Čia buvo aplamai pirmas kartas Lietuvoje, kai išgirdome tą mūsų istorinę muziką, kurią dabar puikiai žinome, kad jinai buvo Lietuvoje, kad mes neparastesni negu Prancūzija ar Vokietija to laiko buvome. Ir šis baltas pavydas buvo varomoji jėga ir Šiauliuose įkurti kamerinį chorą. Pirmiausia, jis atsirado prie universiteto, tuometinio instituto. Jau pirmas koncertas sutiktas ovacijomis. 74 gruodžio 31 dieną pedagoginė instituto salėje. Pirmas koncertas, pakabinome tiulinę užuolaidą, gražią čia, Rimantas Vaitkevičius, režisierius padėjo. Jisai ir Bernadeta Markevičienė skaitė eiles, mums Šekspyrą, Petrarką to laiku, tas buvo irgi naujiena. Na, pilnutėlė salė, aišku, visa profesūra subėgo, alpo, kaip čia liaudės sakyt, pirmą kartą išgirdė tuos klodus visus. Va. Per 45 metus sukauptas neišdildomų įspūdžių bagažas, sužavėtos pasaulinės scenos. Kažkada turėjau laimės dainuoti Maskvoje Čaikovskio salį, tai buvo nepaprasta. Ta prisiminsiu ilgam labai, su Tatjanu Skrindenko kolektyvų dainavom Vivaldį. Tai buvo kažkas nepaprasto, neįtikėtino. Tai visam gyvenimui čia man pats didžiausias iššūkis. Žvelgiant į ateitį, žavių renginių bus ir ne vienas. 45-mečiui konkrečiai bus skirti du renginiai. Tai Lietuvos senoji muzika, diriguojama Sigito Vaičiulionio. Ir šių metų pabaigoje gruodžio mėnesį tarp kalėdų ir naujų metų atliksime specialiai Polifonijai sukurtą Nijolės Sinkevičiūtės stambios formos kūrinį Magnificat. Dabartinė Polifonijos vadovė sako, kad Šiaulių valstybinis kamerinis choras ne vien Šiaulių turtas. Polifonija, šiaip Polifonijos jubiliejus yra reiškinys Šiaulių miesto, Šiaulių regiono ir visos Lietuvos muzikiniame gyvenime. Todėl, kad per 45 metus yra sukaupta tiek patirties ir tiek išdovanota muzikos Lietuvai ir užsienio šalims, kad pasakyti, jog misija nešti lietuvišką chorinį meną per pasaulį, Polifonija vykdė, vykdo ir vykdys, ir kai kurias misijas jau atliko ir sukaupu. Valstybinis choras Polifonija tebėra tas profesionalios muzikos bastionas Šiaurės Lietuvoje. Būrys mokytojų Šiauliuose rinkosi į diskusiją. Iš visos Lietuvos sukviesti pedagogai diskutavo apie socialinį ir emocinį ugdymą bei jo svarbą. Mokykloje turėtų būti mokoma ne tik akademinių žinių, bet ir socialinių įgūdžių, gyvenimo pamokų. O sėkmingas emocinis ugdymas prisideda prie gerų mokslo ir žinių įvertinimų. Įvairių dalykų mokytojai iš skirtingų Lietuvos miestų rinkosi į neįlinę diskusiją apie mokinio socialinį ir emocinį ugdymą. Diskusijų festivalis Mokytojo balsas surengtas pirmą, tačiau organizatorių norų tikrai ne paskutinį kartą. Daugelis pedagogų turi žinių ir jomis dalinamis skaitydami pranešimus, tad diskusiją užvesti sunku. Šiuo festivaliu siekiama išgirsti kuo daugiau mokytojų. Tikiuosi sulaukti labai daug klausimų, tikros diskusijos labai tikiuosi, nes kai
skaitai pranešimą, tarsi yra tavo tiesa ir nėra galimybės apie tai pasikalbėti ir pasigilinti giliau. Pats socialinis ir emocinis ugdymas Lietuvoje vyrauja jau daugiau nei 13 metų. Tačiau tokia atvira diskusija surengta pirmą kartą. Joje dalyvavo per 700 mokytojų. Tačiau diskusija vedusių savo srities specialisčių nuomonė reikia laiko, kad Lietuvos mokyklose pasikeistų mokymo metodai. Man yra svarbu, kad mokytojai pasireikštų, kad galėčiau pasidalinti savo patirtimi ir mes iškeltume problemas, kurias galėtume įspręsti. Kaip manote, ar pavyks diskusijų tema šiandien kažko pasiekti? Taip, manau, pavyks, nes mokytojai yra tie žmonės, kurie tikrai diskutuoja, kurie reiškia savo nuomonę drąsiai. Manyčiau, kad reikia laiko. Tai nėra greiti procesai. Apskritai, mokyklos ir šalys, kurios į tai gilinasi, tai sako, kad reikia 3-5 metų kiekvienai bendruomeniai. Tai mes negalim imti visos sistemos ir pasakyti, kad va, jeigu mes čia dabar šiais metais viską tai pradėsim, tai po 3-5 metų mūsų Lietuvos švietimo sistema kardinaliai pasikeis. Ne, pirmiausia, tai yra pradedam nuo žmogaus. Žmogus pirma turi pradėti keistis. Šalia esantis turi keistis. Bendruomenė mažoji turi keistis. Tada mes einame raibulių principų jau toliau. Pasak socialinio ir emocinio instituto vadovės, ši diskusija nevyktų, jei neturėtumėm puikių pavyzdžių. Aš labai tikiu tokiomis diskusijomis, nes mes turime galimybę kalbėti garsiai, dalintis, savo sėkmės istorijom dalintis ir jos yra įkvepiančios ir palaikančios mus. Pasak specialistės, socialinius įgūdžius galime mokyti per bet kokią pamoką. Reikalingos tik tam tikros žinios ir mokytojų noras. O ugdomos socialinės emocijos prisideda prie akademinės sėkmės. Toliau žiūrėkite orus. Likite su Šiaulių televizija, naujienos jūsų laukia rytoj. Uždaroji akcinė bendrovė Manukas išnuomoja daugiau nei 1,5 hektaro ploto aikštelę krovininio transporto laikymui, automobilių komisiniam pardavimui ar bet kokiai kitai veiklai vykdyti. Teritorija saugoma, aptverta tvora bei stebima vaizdo kameromis, įrengtas apšvietimas. Taip pat išnuomojamos administracinės patalpos biurams ar komerciniai veiklai, įrengti kabinetai yra visos komunikacijos. Manukas. Svarbu žinoti, kur ieškoti. Reikia taksi? Kviesk Neo taksi. Neo taksi 1453 arba 1456. Artimiausia para ir toliau išliks pliusinė temperatūra. Trečiadienio naktį temperatūra laikysis apie 2-4 laipsnių šilumos. Vyraus debesuoti, tačiau be žemesnių kritulių orai. Pūs stiprokas pietvakarių krypties vėjas. Trečiadienio dieną temperatūra išliks tokia pati. Termometro stulpelis svyruos tarp tų pačių 2-4 laipsnių šilumos. Tik vakarop gali atvėsti iki 0 laipsnių. Bus debesuota su pragiedruliais, tačiau kritulių nenumatoma. Vėjas sustiprės. Pūs besikeičiančius krypties vakarų, pietvakarių, šiaurės vakarų krypties vėjas, kuris pasieks 6-8 m per sekundę greitį.